Labas. Žemaitijos taurė Šiaulių etapas baigėsi, bet tu vis dar turi galimybę sugrįžti į Kurtėnų regioninį parką ir įveikti šį iššūkį. Daugiau informacijos Facebook MTB Šiauliai grupėje. Iki starto. Sveiki, sveikinuosi iš Šiaulių, MTB Žemaitijos taurė, namų trasa 33 km, nesudėtinga tikrai trasa, labai greita. Trasą turime tokią pat kaip praeitais metais, startuoju už mėgėjų grupę. Turime pasikeitimų, priekyje stovi lyderiai, kiekvienos grupės lyderis. Ar tai geras sprendimas? Klausimas, nes priekyje stovi taip pat ir vaikų grupės lyderiai. Saugumo atžvilgiu gal ir ne pats geriausias sprendimas šį kartą buvo. Mūsų nuo likusių grupių starto. Taigi kelios sekundės ir startuojame MTB Žemaitijos taurėje Šiaulių etape. Nes iki starto lieka jau tik tai 10 sekundžių. 5, 4, 3, 2, 1, startas! Na ir štai matome vaikus priekyje, tai juos reikės labai stengtis saugiai apsilenkti ir pavyksta. Tikiuosi gale esantys sportininkai taip pat sėkmingai apsilenkia. Ir iš karto greitas ruožas, oro sąlygos geros, sausa, tiek kad buvo ganėtinai karšta. Viena bala ir sugebu į tą pačią įvažiuoti. Starte stengiuosi kiek įmanoma daugiau apsilenkti. Ir kaip matome, po kol kas puikiai sekasi. Artėju po biškį prie pačio priekio. Po dešinę man Deividas Martišauskas, sporto marškinėliai. Ką tik grįžęs iš Lenkijos, turėjo MTB stovyklą. Taigi pirmas sukilimas, viskas kaip ir gerai, toliau lenkiam varžovus, vieną po kito. Na ir tolumoje jau matau ružavais marškinėliais apsirengusi Roką Tutlį. Lengva atskirti jį trasoje. Tikslas kaip ir iš karto aiškus, kad priartėti prie jo, stengtis laikytis jo. Na, po visų sukilimų seka ir nusileidimas. 50 km/val greitis, kaip ir minėjau, trasa labai greita. Lyderių greitis buvo 28,5 km/val vidutinis. Na ir štai kažkokia šlovės tokia akimirka, lenkiu Roką. Pats tuo metu nesuprantu, kas vyksta. Galima sakyti, trečias kilometras, važiuoju antras savo grupėje. Daugiau priekyje nieko nėra. Na ir štai Rokas grįžta. Nieko nelaukiu ir bandau palaikyti jo esamą tempą. Viskas kaip ir gerai tuo metu, gerai jutaus, sėdžiu ant rato, viskas tvarkoje. Kažkaip nusiteikęs buvau, kad taip ir važiuosiu. Net ir šiek tiek motivavo, kad dabar esu toj pozicijoje, tai reikia nepaleisti ir laikyti. Taigi prasideda kalnas, kol kas 5 procentai, gan ilgas kalnas. Jau turime 8 procentus ir kažkas pradėjo čia vykti, kad mane jau lenkia. Motivacija labai staigiai pradėjo kristi, o BPM-as tik auga. Ir turime po kairę mano komandos narį Paulių Rimkevičių.
pusiau gravel, pusiau NTB dviratis, taipogi lenkia mane. Man jau sunku, čia buvo mano max BPM 185 varžybų. Tolsta grupė, tai čia būtų pati pirmoji grupė, galima sakyti top 10 grupė. Na ir priartėjo čia prie jų, prieš patį nusukimą, bet vis dar ganėtinai sunku po to kalno, sunkiai atsigaunu. Žinau, kad toliau seka ilgas nusileidimas, tai galvoju, gal nepabėgs jie labai toli ir turėsiu laiko atsigauti. Ir dar vienas mažas toks sukilimas, labai jau lėtai ant galo aš jį važiuoju ir jau tolsta vis toliau ir aš jau, galima sakyti, jų nebematau. Na ir šiam momente supratau, kad šios varžybos nebus man pačios lengviausios, kad ir namų trasa. Leistis visada 100 kartų lengviau negu kilti. Smagus, greitas nusileidimas. Šiek tiek ant galo, žinau, kad yra smėlio, bet labai apie tai negalvoju ir per daugiausiai nestabdau. Pasitikiu, kaip sakoma, savo padangų protektorium ir slėgiu. Na ir posūkis į tokią tiesėją, toj tiesiojoj pirmos grupės nematyti. Žiauriai. Nesugebėjau atlaikyti. Pokalbis su Mažvydu Bertašium. Šiaulietis, nemažai praminta kilometrų kartu, puikiai viens kitą žinome. Taip pat turbūt atpažinsite iš praeitų video iš Lenkijos MTB stovyklos. Dažnai važiuodavau jam iš galo. Bandysime važiuoti kartu. Mažvydas, žinau, kad tikrai yra ir suprantu stipresnis už mane, bet darbas kartu gali kažkur mus nuvesti. Štai ir nuveda pasyvijam geltonais marškinėliais, stilingą šukuoseną dalyvį. Greičiausiai jis turbūt taip pat prisijungė prie mūsų. Na ir vėl šioks toks sukilimas, čia ganėtinai ilgas buvo, ne visas atvaizduotas. Ir kaip visada po sukilimo seka nusileidimas. Daug nusileidimų turėsime Šiaulių etape. Kaip ir minėjau, važiuojama namų trasoje, tai visos vietos žinomos, visi nusileidimai, kaip kur posūkiai, kur staigesni, taip pat žinomi ir va tokie nukirtimai, kurie yra leistini šiose varžybose. Na ir 10 kilometras iš 33, trečdalis trasos ir vėl važiuojame į nusileidimą, šuolis. Turbūt bendras vaizdas susidaro, kad šioje trasoje daugiau leidas negu kyli. Na ir vėl dirbam su Mažvydu. Visą laiką važiavus iš manęs, dabar aš važiuoju už jo. Kalnų karalius, praeitų metų segmentas. Nelengvas sukilimas, 12%. Peržiūrėjęs visus segmentų laikus, tai nebuvo pagerinti laikai. Per treniruotės esu suvažiavęs šiuos segmentus daug greičiau. Tai nebuvo pats geriausias rezultatas tikriausiai varžybų. Na, o čia galime įvardinti kaip antrąją grupę. Atvažiavo jinai iš galo.
Mažvydas jau žvalgosi, kur čia reikės prisiglausti. Neįleidžia, aišku, niekas tik į patį galą. Matom ir geltonais marškinėliais dalyvius, kuris prisijungė prie mūsų prieš tai. Na ir aš čia toje grupėje važiuoju, pačioj galiniai pozicijai. Labiausiai nemėgstama pozicija, nes tikriausiai, jeigu kažkas užstabdo, tai labiausiai jaučia galas. Na ir vėl greitas nusileidimas. Taigi galime pabandyti paskaičiuoti užstabdymus. Tai būtų užstabdymas numeris 1. Labai man sunku tada išsibėgėti vėl iš naujo po tokio užstabdymo. Vėl prisivyti tą grupę tikrai yra reikalų. Na ir turime užstabdymą numeris 2. Ir užstabdymas numeris 3. Visa tai iš manęs atima daug jėgų, kad vėl prisivyčiau, vėl grįžčiau į grupę. Bet gal ir nebuvau pajėgus šią dieną atlaikyti šios grupės tempą. Na ir turime, kad paleidau antrąją grupę. Labai skaudus momentas, kad paleidau tiek antrąją grupę, tiek paskui Mažvydą nebevažiuoju. Lieku vienas. Na ir kiek žinau, Mažvydas taip pat neišlaikė tos grupės tempo, irgi liko vienas, dar paskui aš jį kažkiek mačiau vieną važiuojantį. Bet Mažvydo taip pat nebepamatysime šiandieną, kad ir kaip gaila, bet nepavyko jo pavyti. Na, tikriausiai čia viena iš sudėtingesnių trasos vietų, reikalaujanti šiek tiek technikos, šaknys, pelkė, bet problemų čia tai nesukelia, pravažiuoju sėkmingai viską. Žinoma, čia jau nepamaišytų pilnos amortizacijos dviratis, komfortiškiau ir turbūt greičiau būtų galima pravažiuoti. Na, kol vargstu čia, galiu aptarti ir padangų slėgį. Šiom varžybom buvo pasirinktas 1.5 padangų slėgis, tai priekė tie gale. Šiek tiek didesnis, turbūt dėl greitos trasos tiesiog. Tai tikriausiai tų padangų minkštesnių reikėjo čia ir dar bus viena vieta. Na ir toks staigus sukilimas, šiaip jis man nesudaro jokių problemų, bet dabar jau toks ant ribos, gal dėl nuovargio. Įdomi trasos vieta, galėtų būti daugiau tokių per varžybas. Vėl pasirinku tokį shortcutą, kurį žinau, kad galima važiuoti. Ačiū. Na ir dar vienas staigesnis toks sukilimas, tai slysteliu vieną kartą ir antrą kartą, bet išsilaikau kažkaip ant dviračio ir suvažiuoju. Tai patys man problemų nekelia, bet dabar jau kažkaip sunkiai. Taigi šaknų pelkė įveikta ir vėl greitas ruožas. Na ir matom, prisivijom, atkrito iš antros grupės geltonais marškinėliais dalyvis. Taigi
parodau, aišku, mašinai, kad biškį šoną pasitrauktų, nes atvažiuos iš posūkio dviratininkų, kad nebūtų nelaimės. Na, taigi turiu kompaniją, pagaliau ne vienas važiuoju. Varžybos buvo ganėtinai sunkios man asmeniškai, tikrai nebuvo tokių akimirkų, kad mėgaučiaus per labai. Tai gal tai dėl karšto oro, nežinia. Kompanija nelabai nori važiuoti į priekį, sėdi iš galo, šiek tiek bandžiau kelis kartus padidinti minimo galę ir atsiplėšti, bet reaguoja viską, tai neišėjo nieko padaryti, tai važiuojam kartu po kol kas. Na ir negali pykti, kad sėdi ant rato, nes turbūt šio sporto pagrindinė taktika ir yra taupyti save, sėdėti ant rato tam tikrų momentų, kai reikia važiuoti. Teko jau paklausti, ar pailsėjo, nes pats šiek tiek pavargau. Tai išeina į priekį. Bet labai neilgam jaučiasi, kad krenta greitis ir negalime leisti savo važiuoti lėčiau. Kitu atveju pavis mus ir trečia grupė, ketvirta. Smėlėta įkalnė, taip vadinasi šis segmentas, į kalną smėlėtų keliuku. Jau net ir atsistojęs menu į šį kalną. Pasižiūriu, ar už manęs vis dar yra jis, tai prie pat rato. Na ir vėl nusileidimas, greitas, kaip ir visi kiti nusileidimai, tikriausiai. Virš 40 km/h. Parodau, kad gal išeik į priekį, timtelk. Ir čia užtempė ganėtinai gerai, turbūt pailsėjęs jau buvo, tai visai nieko. Bet buvo kas greičiau važiavo, tai Aurimas Norgėla atvažiavo. Nesitikėjau iš tikrųjų, kad jis čia už manęs buvo visą laiką, galvau, kad buvo priekyje. Lygiai valandą jau važiuojam. Artėjame prie antrosios sudėtingesnios vietos, žiūrėsime, kaip seksis ją įveikti. Lendu iš karto į priekį. Šitą vietą norėjau taip pat atvažiuoti pirmas, bet nepavyko, pritrūko ir mane aplenkė čia Norgėla, geltonais marškinėliais apsirengęs dalyvis ir Deividas Martišauskas. O čia kaip vietinis, tai ne kartą esu ieškojęs gerų trajektorijų, kaip pravažiuoti, tai šitą, kaip dabar važiavau, po kol kas tikriausiai yra geriausia ir greičiausiai galima tai pravažiuoti. Pro Bijuotės ežerą važiuojame Šiauliuose, ne Šiauliuose, Šiaulių rajone. Populiari gan vieta poilsiui, taip pat ir populiari vieta tarp mūsų dviratininkų. Šis segmentas ganėtinai dažnai važiuojamas. Galima būtų čia pravažiuoti ir be tokio stipraus prisistabdymo. Kaip ir sunkesnis segmentas baigėsi ir vėl greita atkarpa. 30 kilometras, labai nedaug liko, šiek tiek bandau paspartinti tempą, į kalną šiek tiek paminti stipriau, kad kažkas gal pasiliks,
Bet pasižvalgau ir niekas nepasilieka, visi įsikabinę, laikosi, tai šiek tiek atleidžiu ir žiūriu, kas bus, kas išeis į priekį. Jau varžybų metu supratau maždaug, kad esu apie top 10, bet tikriausiai top 10 nepakliūnu. Pagal aplenkusių dalyvių skaičių mane Aurimas jau girdžiu, sako geltonam važiuoti į priekį, bet nesutinka, taip pat šauna. Aurimas taip pat minėjo, kad nebuvo pačios geriausios varžybos jam. Na, geltonais marškinėliais apsirengęs dviratininkas iš tikrųjų, galima sakyti, visą trasos laiką, visą atstumą ieškojo, kur sėdėti ant kieno rato ir jam tai puikiai sekėsi, jeigu atsikabindavo, iš karto palaukdavo, kol atvažiuos kitas dviratininkas ir ant juos sėsdavo, bet jis padaro štai lemtingą klaidą ir sustoja ir aš jo daugiau nebematau. Tai 2 kilometrai buvo likę jam ir jis suklysta. Norgėla šiek tiek atitolęs jau irgi sunku man jį dasiginti. O dar priekyje žinau, kad yra sprintas, tai bus dar sunkiau. Ir štai Deividas Martišauskas, kurį matėme pačioje pradžioje, negailestingai mane aplenkė. Dar bandau kabintis, bet tolsta ir sprinte jau aš jų nebematau. Per daug sprintuoti nesprintuoju, nes vis tiek ten nebepavysiu Norgėlo su Deividu, o iš galo lygą pasižiūrėjus, pasitikrinus, nebuvo arti manęs, bet kiek atsimenu, buvo geltonais marškinėliais apsirengęs dalyvis. Na ir matosi finišo tiesioji ir visada čia krato labai stipriai ant šito žolyno. Na ir finišuoju mėgėjų grupėje 13 vietoje. Ačiū visiems, kas žiūrėjote, iki kitų kartų. O čia mes galime aplodismentais pasitikti Petronas Kadonatas, sakė, vyrų mėgėjų grupėje užimta 14 pozicija. Dar vienas finišuotojas čia ir viso aplodismentai.